Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labadiena esantiems su žinių radiju. Mus galite ir matyti www.ziniuradijas.lt. Jūsų dėmesio artimiausią valandą pokalbis prie pietų stalo. O šiandien pietauju su dainininke Urte Šilagalyte. Sveiki visi. Sveika. Ir dar turėčiau pridėti dainavimo mokytoją Urte Šilagalyte. Kalbant apie dainininkės karjerą, paskutinės Urtės dainos kupinos iš gyvenimų, ilgesio ir atsako ieškančios meilės. O gyvenimas? Ar ir gyvenime 23 dainininkė patyrė tai, apie ką dainuoja? O gal gyvenime jas augo angelai? Apie visą tai netrukus. Urte, geriau vėliau negu niekad, bet sveikinu su gimtadieniu, kurį visai neseniai atšventi. Taip, visai neseniai, buvo praeitą savaitę visas tas gimtadienis. Iš tikrųjų, įspūdingas, ypatingas, kaip aš sakau, kadangi buvau Londone, miziklė, keliavau miziklą Katės ir ten... Norėjau pamatyti mano tokią kaip vieną iš imponuojančių labai atlikėjų, tai Nicole Scherzinger, kuri atliko ten pagrindinį vaidmenį. Tai žodžiu, su panų kompanija savo lėkiau į Londoną pasikultūrinti ir nu, labai super buvo iš tikrųjų. Galbūt mintise yra ir ar planuose yra ir bandymai sudalyvauti miuzikle bent jau lietuviškame? Noro visada, man atrodo, yra. Yra tekę dainuoti Paryžiaus katedroje. Keletą metų dainavau 2 ar 3 metus, tai buvo anksčiau kažkur nuo ten 17-18 metų. Bet tą patirtį jau teko turėti, tai iš tikrųjų labai smagi patirtis, labai gera kompanija su Jeronimu Miliu, Meškėla, Gabaliu. Žodžiu, visi scenos grandai, su kuriais teko susipažinti, tai vat buvo tam irgi miuzikle viskas vyko. Na, praėjusius metus, tuos 22-uosius, pabaigiai pakankamai taip, na, vaisingai, sakykim, taip, ir kelios yra šitos naujos dainos, ar ne? Taip. Ir dainavimo studija taip, tavo vardo. Aš kaip sakau, tie mano praeiti metai tai buvo tokie labai be galo sėkmingi visada. Pradžioj metų aš esu mėgėję užsižymėti, vat ką turiu nuveikti, kaip kas vyks žodžiu. Ir mano tas gimtadienis labai sutampa, kad eina po naujų metų, tai man toks geras pyris visada būna. Tai vat tie praeiti metai iš tikrųjų daug atnešė. Ir pasiteisino planai praėjusių metų? Sukaupu galbūt? Sukaupu tikrai, be galo džiaugiuosi dėl to savo privačios dainavimo studijos, kurią įkūriau. Iš tikrųjų, tai vienas didžiausių ir tokių džiaugsmingiausių mano vaikų, kaip galima sakyti. Be galo myliu tą savo darbą, ką darau, savo mokinius. Nežinau, man tas darbas yra tas, kuris mane tiesiog įkvėpia ir teikia džiaugsmą begalinį, iš tikrųjų. Bet turite... Na, kalbam dabar ir aš taip jokaudama, aišku, paklausiu, ar neslegi pečių tie patirtis, tie 23 metai? Slegia sunkiai. Ne, iš tikrųjų, vat, ką galiu pasakyti, pavyzdžiui, tie mokiniai pas mane studijai, labai daug yra vyresnių žmonių ir tikriausiai, aš kažkada jau anksčiau norėjau atidaryti, bet tada pabijau, galau, kas čia jis pas tą jauną panelę. Nu, aš galvoju, savo vaikus aš ir leisčiau pas vyresnį žmogų, patyrusi čia atrodo. Ir kažkaip visiškai viskas kitaip apsisuko ir aš dabar galvoju, ach, kodėl aš čia prieš kus porą metų šito nepradėjau, nes iš tikrųjų ateina žmonės ir 38 metų, 40 vyriausiam yra. Ir tas man iš tikrųjų labai džiugina, kad reiškia žmonės pasitiki, tiki ir ateina, nori ir daromės. Bet ar tu pati jautiesi tvirtai, ar jauti turinti užtektinai patirties ir žinių, kuriuos gali perduoti tiem patiem mokiniam? Jo, iš tikrųjų tikrai taip, kadangi pati esu baigus muzikos akademiją, džiazo skyrių, džiazo vokalą ir tų žinių iš tikrųjų turiu labai daug, aišku, jų niekada nebūna per daug, šito aš tikrai nesakau, man atrodo ypatingai, kas su meno sfera susiję žmonės pastovi, mes turim tobulėti. Tai lygiai taip pat ir aš, ta pati muzikos akademija ir teatro, visą vaikystę aš važinėjau po tarptautinius konkursus ir iš tikrųjų ta sceninė patirtis tokia iš mokslo atžvilgio taip pat, manau, kad jau ją esu tokia pakaupusi šiokia tokia, nesikuklinant. Kai aš prisimenu
savo, o prisimenu savo 23-osius metus, iš tikrųjų, na, irgi mokslai buvo baigti, bet, na, taip galvoju, buvo pakankamai daug vėjų pučiančių į skirtingas pusės. Ir, na, mano akim žvelgiant, 23-25, va, tada prasideda kažkoks ėjimas savarankiško gyvenimo link, karjeros link, tada tik tai išsigryninęs savo norus ir kažkokius siekius ir taip toliau. Bet dabar aš klausau ir panašu, kad tavo šis periodas, kuris mano akimis turėtų prasidėti nuo kokių 25 metų, jis prasidėjo gerokai anksčiau, kur kas anksčiau, ar ne, nuo kokių... Man atrodo, čia tas pasaulis viską taip daro, jo, mes sukamės dabar vis dėl to, kuo toliau, tuo greičiau, tai man atrodo, tas labai natūraliai ateina ir taip atsitinka ir tiesiog man džiugu yra dėl savęs iš tikrųjų, kad viskas pas mane taip susisuko ir iš tikrųjų tų planų tikrai dar yra ir aš tikiuosi dar nesustosiu, kaip sakė. Dar apie planus turėsime laiko pakalbėti, bet na, kada buvo tas pirmas žingsnis į sceną? Į sceną tai iš tikrųjų aš gan vėlai tai pradėjau dainuoti, gal 11-12 metų ir muzikos mokyklą tada pradėjau lankyti. Tai vat tada prasidėjo tie mano tarptautiniai konkursai, o televizinis pirmas tai buvo 16 metų. Tas toks ir jau viešas, paviešintas renginys. Televizijos projektas? Televizijos projektas, taip. Ir visur jai savarankiška, ar buvai, na... Tėvų tiesiog, nesakau, stumiama, nes paprastai tėvai suinteresuoti savo vaiką, parodyti. Aš kaip sakau, turiu be galo mylinčius tėvus, be galo apskritai gerą šeimą. Mano tėvai tikrai nėra susiję su muzika, aš esu viena iš to medžio iškirėtusi, kur va... Toliausiai nurėdėjęs obolys. Jo, susišovė man, kad aš taip noriu ir viskas. Ir tiesiog, man atrodo, visi tėvai taip darytų. Jeigu vaikas išreiškia norą, visi padėtų. Tai mano tėvai yra tas numeris vienas, kurie... Be galo puoselio šitą dalyką ir be galo gelbėjo man. Bet, na, muzikinius duomenis, dainavimą, ar giminėje yra dainuojančių dainorėlių, ar balsingų žmonių? Balsingų, žinoma, yra. Nors mes visi lietuviai iš tiesų. Taip, visi yra, aišku, močiutė, mano, nežinau, tėtis dainuoti mėgsta. Man atrodo, visada tų balsingų, vat būtent, Lietuvoje mes tikrai turim, visi visada nori užtraukti kartą dainą, tai tikrai netrūksta, man atrodo, tokių žmonių. Na, mokslai baigti. Muzikos ir teatro akademijos diplomas rankose, tai yra džiazo vokalo specialybės diplomas, pedagogo, ar ne? Taip. Ir, na, ką, vis dėlto, kas yra artimiau? Ar ta pedagoginė veikla, ar, na, šou pasaulis ir ta scena? Man atrodo, tas nuo to neatsiejama, kadangi iš tikrųjų ta scena jau kaip pradedi joje dalyvauti, tai jau nebegali sustoti. Man atrodo, čia visi seno žmonės tą tikrai pasakys, kadangi to visada norisi, reikia, noris parodyti kažką naujo. Žodžiu, visada yra tas noras. Pedagoginė veikla, tai yra ta veikla, kuri, aš sakau, eina lygiai grečiai ir kuri yra tiek pat džiugi, tik jinai galbūt yra, jos gan skirtingos tokios, net dabar aš pati susimaščiau iš tikrųjų, bet... Aš kaip sakau, tie koncertinė veikla visada bus į vakarą, ar ne, vakare koncertai, viskas, o kad tos dienos tokios, kaip sakant, nebūtų niūros, tai vat visada atsiranda ir ta pedagoginė veikla. Tai ar esi griežta mokytoja? Nu, sunku pasakyti. Mano, kaip sakau, tas tikslas yra visada būti draugiškam. Aš pati mokiausi pas Stepą Janušką, kuris irgi buvo be galo tikrai draugiškas žmogus visada. Tai vat mano ta ideologija irgi yra tokia pati, kad aš noriu būti draugiška, bet jeigu aišku matau, kad kažkas jau pradeda lipti ant galvos, tada jau šiek tiek sugriežtinu tą toną. Bet santykis su mokiniais koks jisai? Ar vis dėlto tai yra... Na, jūsinamasi ir kreipiamasi kaip į mokytoją, tamsta mokytoja, ir vis dėlto tai yra urtė ir yra, na, žmogus savas ir... Kadangi yra labai skirtingas amžius pas mane nuo 9-40 metų, tai yra tas ir jūs, ir tu, bet man džiugu yra tas, kad... Visi pas mane ateina ir mes pakalbam apskritai, kaip sekas gyvenime, kas nutiko. Iš tikrųjų, aš visada labai tą psichologiją apskritai domėjus, tai man dėl to gal tas labai artima yra. Man patinka bendrauti, komunikuoti ir man tie mokiniai, kurie ateina ir kažką mes aptariam, kas įvyko, ką čia siūlytum, kaip čia panašiai, tai va tas be galo džiugu yra. O mokiniai... Kas juos motyvuoja eiti dainuoti? Ar šiaip savo, kad mokėtum taisyklingai išdainuoti tam tikras frazės? Ar vėlgi jaunimas trokšta, na, to scenos žinomumo blizgučių?
Man atrodo, jaunimas tai kai visada tikrai trokšta scenos ir parodyti save, ar ne, tai yra siekis, vyresni, tai iš tikrųjų ateina tam, kad išmokti dainuoti. Ateina mamyčių, kurios nori tiesiog išmokti savo vaikam dainuoti. Ir tas labai faina, jo, kad vat ateina, sako, aš bijau ateiti, bet nu vat noriu, nu ką daryti. Nu, tai man tai čia yra sveikintina be galo, iš tikrųjų, kad vat išdrįsta žmonės. O netrodo, kad jauniems žmonėms jie įsivaizduoja, kad, na, išmokė ten kelias natas arba ten tam tikrų kažkokių melodijų, jau galės eiti dainuoti sceną ir va šitaip patekti į tą pasaulį, kurį visi trokšta. Šitas dalykas visada, man atrodo, atsiranda, jau kai pradedi dainuoti, tai atrodo, kuo greičiau nori, ypač kai jaunas žmogus nori ten žingsnis kuo didesnis dėti, bet tai mes kartu apšnekam, aha, palauk, čia, aha, konkursas, jeigu ką ruošiamės, pamastom, kaip kas žodžiu, kad visada šiek tiek pristabdom, kad viskas ar ne vis tiek ruošiantis ten konkursą ar pasirodymui, kad viskas būtų tikrai profesionalu ir kažkas matyt turi visada šiek tiek tave pristabdyti, patraukti žodžiu. Dabar yra mokas. Jo. Dabar trumputė per trūkėlę, trumputė, iš karto po jos grįžime ir tęsime pokalbį su dainininke, pedagoge Urte Šilagalyte. Skamba keistai iš tikrųjų. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame pokalbį čia prie pietų stalo su mano viešne dainininke Urte Šilagalyte. Urte, nuo tavo dainos apie angelus, na, tapusios tavo vizitinę kortelę, prabėgo nemažai laiko, na, nuo dainos debiuto, 5-6 metai. Taip. Ir naujausia tavo daina, Meilė žadėtum, gerokai skiriasi nuo, na, tų lyriškų angelų. Ar tai reiškia, kad ir Urtė auga, keičia savo muzikos stilių? Manau, kad taip. Iš tikrųjų, aš atsimenu save, kai tik pradėjau dainuoti, tai krypau į tą roką. Man rokas buvo ir viskas, žodžiu, nieko nenorėjau matyti. Tvariau savo programas pilnas. Po to viskas patruputį keitėsi, sukūriau dainą Angelai. Visiškai priešingai, bet vat, aš kaip sakau, matyti emociniai periodai būna ir iš tikrųjų, vat, kaip atlikėjai, tai tos technikos būna dainavimo, tu moki vienaip dainuoti, pradedi atrandi savo kitas spalvas ir dėl to vat, tas natūraliai taip ir gaunasi tikriausiai. Paskutinė daina kvepia drama iš tikrųjų, to dramatizmo. Praeitį metai iš tikrųjų buvo tokie, kad jie atnešė ir daug gerų dalykų, daug džiausmų, bet ir kažkų netekčių mano gyvenime, tai tikriausiai va tas ir susisieja yra. Tai dabar ir pasiklausom šitos dainos, Meilę žadėtum ir po to tęsime pokalbį. Kyla į dangų ir leidžia žemiau nei gelmi. Jį užauga ir sunyla ir lieka plonumo lyg siūlas beribiai erdvė. Pasibelsk į duris, tyliai, tyliai, lyg beldžias lašai, lietumi įsileisk į mintis ir laikyk, nepaleisk, kol pradėsi tikėt manimi Man švelniai kurštėtum
būčiau tavim. Ja, ai, man švelniai kuždėtum akim, glamonėtum tik. Ja, ai, man meilė žadėtum, aš tikėčiau. Taigi, prašom. Na, sakyčiau, tikrai dramatiška daina, ar ją sudėti tavo visi, na, kažkokie asmeniniai išgyvenimai ir kita vertus, ar 22 mergina neturėtų dainuoti apie tos pačius angelus, drugelius ir linksmus dalykus, o čia meilė, meilė be atsako, meilė, išgyventa meilė. Jo, iš tikrųjų... Faina būtų apie tos drugelius dainuoti. Aš nieko nesakau. Bet matyti, taip gyvenimas diktuoja, taip viskas pasisuka natūraliai ir atsiranda tos emocijos ir tas emocijas geriausia man išdainuoti kūrybai, dainuoji. Bet tai yra patirtos emocijos, ar ne? Be abejo. Visą laiką aš vadovaujos tuo, kad kiekvieną kartą, ar ne, kai atlieki dainą, eiti gyvai dainuoti ir manau, kiekvieną kartą daina skamba kitaip, ta pati daina, nes tu ateini su, galbūt su kita emocija kažkokia, bet kurdamas tą dainą, būdamas toj dainoj, tu žinai, kaminai yra skirta tavo mintise, galvoj, ir tu visada atsiminsi tuos atsiminimus, sąsaja bus su tuo žmogumi visada. Ar iš tikrųjų, na, mūza, kuri mūza yra geresnė, kai tu esi, na... nelaimingas žmogus, patyręs netekti vienokią ar kitokią. Ar vis dėlto, kai tu esi laimingas, kada ta kūrybinė mintis geresnė yra? Kvailas dalykas, bet visada, kai esi nelaimingas, nežinau kodėl. Gal tada susitelki, susikoncentruoji žodžiu ir dirbi ties tuo. O kai laimingas, tai matyt, vat skraidai kaip tas draugelis. Na, vieno kažkur prie kito pasižiūri ir tada matyt ir tai kūrybai sunkiau susitelkti būna. Na, viešoje erdvėje buvo daug informacijos, na, apie tavo neva širdies reikalus, nežinau, kiek tai rimtai iš tikrųjų buvo ir kiek tai buvo tiesiog istorijos. Na, buvai peršama ir su Stano, ir su reklamos veidu Gabana, vėliau lenktynininkų ir taip toliau. Taigi, kiek tai iš tikrųjų... iš tikrųjų, tai aš kaip sakau, ta spauda mėgsta pridėti savo tą pirštą, kažką prikurti. Buvo ir rimtų santykių su vienu žmogum iš tų ar neminėtų, o kiti tiesiog buvo labai Stano, tai yra mano, kaip sakant, tuo metu mes labai dirbam kartu. Ne, aš nenoriu kažkokių pasiteisinti, aš tiesiog pasakau, kad, na, vis dėlto... Aš jau iškart ginuosiu, nes jau visur, kur eisi, tai būdavo tas palimas, tai, oi, iš karto jau susikaupi, žinai, ką sakysi maždaug. O tėvai, kaip tėvai reaguoja iš tikrųjų į antraštes, į vairiausius ten reportažus, į tas paskalas, į, na, ar jie kažkaip moka atsiriboti, ar reikia jiems vėl ką sakyti, čia galbūt ne tik tėvai. Jo, ne tik tavai, bet ir tie mano artimi žmonės, vat nauji atsiradę artimi žmonės, reikia jiems tuo susitaikyti, kaip kas vyksta. Iš tikrųjų sunkios matytos taisyklės naujiems žmonėms, aš taip galvoju. Jie nespranta, kad daugelis tų straipsnių būna sumastyti, išmastyti, kaip sakant, ir iš oro parašyti. Tai vat, bet iš tikrųjų, man atrodo, kaip pripranti, pamatai, pažįsta mane kaip žmogų žmonės, tai tada viską kitaip žiūri. Ir tėvai irgi lygiai taip pat, jie supranta, kad tai yra darbo dalis. Niekur mes nepabėgsim. Jo, nepabėgsim. O dabar mes pabėgam trumpam į žinias, šiek tiek naujausios informacijos, likite su Žinių radiju, iškart po žinių tęsime pokalbį čia prie pietų stalo su Urte Šilgalyte. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje?
Sveiki sugrįžę po žinių čia į žinių radijo studiją prie pietų stalo, kur mes tęsiam pokalbį su dainininke Urte Šilagalyte. Ir na, nuo pernai metų lakryčio berods dar galime į Urtę kreiptis ir tamsta mokytoja. Ir tikrai nesakysim, nes kiek mokinių ateina į mokymo dainavimo studiją? Į dainavimo studiją šiuo metu turiu 12 mokinių. Ja. Aš atsimenu, kai tik vat rudenį pradėjau atidaryti, galvoju, nu, kad tik kokie 3 būtų, galvoju, kaip būtų gerai, jau tai su ta baime. Ir po to taip žiūriu 5 per porą savaičių, oho, galvoju, taip čia ir taip va, viskas kažkaip sėkmingai iš tikrųjų. Ar mokotės studijoje, na, pačios elementariausios gamos, tarkim? Ar jau renkatės dainas? Kaip vyksta mokymo procesas? Mokymo procesas, kadangi aš tai traktuoju kaip va, tas privatus dainavimas, ar ne, privačios pamokos yra šiek tiek kitoks. Aš nesu ta muzikos mokyta, kuri moko gamas visas, ar ne, ta teorijos mes tiek daug neinam, nes tikriausiai pas mane ateina tie žmonės, kurie arba žino tą teoriją ir ateina tiesiog vokalinių įgūdžių ugdyti savo, arba ateina tie žmonės, kurie net nenori tos teorijos žinoti, nori išmokti dainuoti. Tai dėl to mes ir koncentruojamės į tai. Tai prasidainavimo pratimai, aišku, ten eina tam tikrą laiką ir vėliau dainos paimamos. Urte, na, aišku, jokaunant, galima šitaip sakyti, kad, na, esi baigus tarsi 2 akademijas. Vieną televizinę. Taip, taip. Ir vieną tikrąją muzikos akademiją. Ir aišku, na, nesulyginami dalykai, kalbos nėra, bet tiek vienoje, tiek kitoje teko, na, tų pasisemt gerų dalykų, ar ne? Uh-huh. Vienoje sužinoji visus šou pasaulio užkulisius, ar ne? Kitoje sužinoji tą rimtą į reikalą. Mokslo žinias. ir mokysi pas Stepą Janušką, ar ne? Taip, mokiausi pas Janušką iš tikrųjų. Tai tikrai labai, labai geras žmogus, labai artimas sielai dvasiai, kaip sakant, tikrai. Tai svarbiausia iš tikrųjų. Čia man tikrai atrodo, kad mokytas būtų tas tavo artimas draugas, tai jis patampa tavo vis dėlto autoritetu ir tada tu visiškai pats kitaip sieki tų žinių visų įgyti, ta prasme, tai tas tikrai smagu. Bet, Urte, na, ar netrodo tas diplomas, na, ar išlieka jo vertėto diplomo, kai dabar scena gali lipti kas nori iš tikrųjų, ar ne? Nu, lipa, tegul kas nori. Aš kai sakau, niekada nekritikuoju tų, kas lipa. Lipa, tai lipa, nu ką padarys. Bet man atrodo, tos įgytos žinios kiekvienam žmogui yra geras dalykas ir, kaip sakant, jų ant pečių nenešios ir jos tikrai atneša tau į galvelę naudos. Tai kad kažkas lipa iš tikrųjų negaila, bet kartais tik liūdna tikriausiai, kad žinai, kad tų vokalistų yra tokių gerų ir norėtum juos klausyti. Nu, pavyzdžiui, man tikrai patinka žiūrėti tam tikrus projektus, kur aš ar ne susitelkiu ir man smagu klausyti ten technikas visko. Pas mus kartais būna šiek tiek nukrypimas nuo šitų dalykų. Na, svarbiausia turbūt įtikti publikai, klausytojams, ar ne? Svarbus dalykas, jo, man atrodo, kad publika tave mylėtų, tai irgi yra benas ir tikrai, tikrai sudėtingas, nelengvas dalykas. Na, ir dabar norėčiau tiesiog pradėti dainą Angelai, kuri, kaip ir minėjau, yra tarsi tavo vizitinė kortelė ir daug kas identifikuoja Urtę Šilagalytę, na, pagal šią dainą. Ir tuomet turbūt buvo kitoks, na, kitokia tavo būsena, ar ne, nesulyginsi su ta, kurio klausėmės anoj daly laidos. Kaip mano dukterėčia sako, dainelė apie angeliukus, tai pačia ta dainelė apie angeliukus, kuri iš tikrųjų ta būsena buvo pakili, džiaugsminga. Aš iš tikrųjų esu to įstikinimo, kad visada reikia elgtis su žmonėm taip, kaip nori, kad jos tavimi elgtųsi. Tai viskas gerai, dabar pasiklausykim. Savo sparnų Angelė palaimink tuos, kurie yra kartu. Kartais aš ar liūdesi slegia nuotaika nerami. Žinau, kad tu esi bet kuriuo metu. Oh,
Taigi, Urtės Šilagalytės Angelai, ir šita daina yra nuo pradžios iki pabaigos tavo. Ir žodžiai, ir muzika, ar ne? Taip. Kas svarbiau dainoje? Žodžiai ar būtent muzikinis fonas? Muzikinis fonas, aišku, yra be galo svarbus, kadangi tai tikriausiai užsifiksuoja pagrinde klausytų, ar ne? Mes dažnai galbūt neįsigilinam į žodžius iš pirmo, mes užfiksuojame melodiją ir melodija skamba mūsų ausyse. Bet man be galo yra smagu kurti tuos žodžius, kadangi, sakau, tada investuoju save, kaip sakant, mintimis, savo būseną ir tas yra be galo geras jausmas, kada tu po to girdi, susieji su tuom ir, nu, iš tikrųjų, smagu. Ir angelai, tai, kaip suprantu, jie visą laiką ir liks, turbūt. Na, ne vizitinė kortelė, bet ta viena iš tų dainų, kurios bent jau kalėdų proga ar žiemos kalėdų proga labai jo, sėkmingai einančias, aš kaip angelėlis skraidu ir tos angeliukus dainuoju, žodžiu. Ugne, angelai buvo tavo Eurovizijos atrankos daina. Atrankose dalyvavai du kartus. Taip. Na, jeigu neskaitant vaikų Eurovizijos. Taip. Ne? Taip. Ar bus trečias kartas? Aš sakiau, bus matyti, kol kas šito planuose nėra. Iki kitos Eurovizijos dar metai, tai jau sakant, nežinau, kas dar man susišaus per tuos metus, gal ir bus planas, bet kol kas nėra. Man atrodo, ta Eurovizija turi būti iš tikrųjų pasiruošęs, nusiteikęs, susikoncentravęs ir eiti kryptingai tikrai ties Eurovizija, jeigu nori ją laimėti, nugalėti ir skristi. O ar tu nori laimėti ir nugalėti, ar tai yra tiesiog, na, sudalyvavimas dar kartą, primenant apie save, kaip dainininkė, na, naujos dainos, tarkim, išbandymas auditorijoje. Man atrodo, kiekvienas dainininkas eidamas ten nori laimėti. Žinoma, yra tokių, kurie ateina pasireklamuoti, aš ir dabar stebėjau atrankas, aišku, yra tokių, kurie ateina pasireklamuoti, parodyti savi ir puikiai žino, kad jie tikrai ten nekeliaus. Bet yra ir tų atlikėjų, kurie tikrai nori važiuoti. Aš matyt, irgi būčiau ta atlikėja, kur tikrai norėčiau važiuoti, kadangi, sakau, ta scena teikia džiaugsmą, tu nori ją būti, dalyvauti ir šito noro netims, kaip sakant, niekas. Kaip su jauduliu? Jauti tą jausmą. Geras tas jausmas. Jo, kaip aš sakau, tas jaudulys, man atrodo, visada sveikas dalykas yra. Man atrodo, visi pritars tam. Ir, žinoma, jis būna skirtingas. Kartais prieš didelius kažkius ten, nežinau, renginius tu būna, kad stresuoja ant tiek, kad net kojos tau dreba. Dar su tais kulnais ir iš vis šakės galvoji, krisi čia. Dar suknelė kokią nors. Jo. Žingsnė neleidžia žengti, labai jo. Graži. Bet matytas ir teikia tas adrenalinas, vadinamas, kai tai ar ne patiria tai šokinėdami parašiutais, ar ten važinėdami, ten ralio mašinom, o man vat teikia tas adrenalina, kad aš patikiu save scenoje. Ar svarbi reakcija, plojimai? Žinoma. Man atrodo, visi mes norim būti įvertinti ir aš taip pat noriu būti įvertinta. Man smagu, kada žmonės parašo tam socialiniam tinkle ar ten pažįstami paskambina ir įvertina iš tikrųjų. Tai trečioji Eurovizija galbūt ir bus, ar ne? Galbūt. Ar lauki to momento, kada, na, ne tik dalyviai, na, sugebės konkuruoti, sudalyvauti ir parodyti save pasauliui su savo dainomis ir išvaizda, ar tu lauki, kol, na, aš kartais galvoju, gal mes patys lietuviai, na, iš anksti pasmerkiam mūsų Eurovizijos atstovus, na, iš karto juos nurašydami tarsi, kritikuodami ir taip toliau, tarsi nemokam palaikyti savų. Šitas tikrai yra, man atrodo, mes nemokam džiaugtis ir mylėti kartais kitų, ką labai skatintina daryti, ar ne. Tai, man atrodo, kartais reikia staptelti ir pamastyti, kad yra džiugu, kad galbūt žmogui ten nelabai pasiekia kažkaip parodyti, bet pasidžiaug, kad jis daro. Nu, ir pasidžiaugim už kitus ir patys gyvensim laimingiau. O gal kaip tik nesidžiaugdami tarsi, na, kažkaip, na, geras turbūt jausmas, kažką kritikuoti, kažką vertinti, peikti, ypatingai, kai dabar geros sąlygos, tu gali pasislėpti anoniminių. Visi komisijos nariai, kaip sakė. Taip, neoficialūs ekspertai. Skaitai komentarus? Ne, tikrai neskaitau. Man smalsu. Mhm. Man net ir, aišku, skaudu skaityti jo, blogus komentarus. Skaudu, bet iš tikrųjų. Aš kažkaip, kai buvau jaunesnė, galbūt kažkada paskaičiau, labai susinervinau ir kažkaip mane tada pamokė, nu ką tu darai.
Mes kažkada va, buvom su Stanu iš serijos susėdę ir ant juoko studijoje atsivertėm jo kažkokį straipsnį ir, nu, pažiūrim komentarus. Nu ir juokiamės iš tų visų, bet grinai tą emociją įsijungiam, kur grinai juokiamės iš tų blogų komentatorių ir tiesiog atrakciją pasidarėm. Gerai, tad tuomet kurio kieno kritikos įsiklausai? Juk kritikas sveikas dalykas. Kritikas sveikas dalykas, visada įsiklausau iš profesionalių žmonių, ar ne iš tų pačių atlikėjų, kurie man imponuoja kaip atlikėjai. Nu ir su tų žmonių, kurie tikrai užsiema muziką, tai instrumentalistų tų pačių tikrai, kur sėkmingai eina. Visada atsiras tų, kurių tikrai paklausysi. Dar vieną pertraukėlę, paskutinę pertraukėlę, iš karto po jos tęsime pokalbį ir klausysimės dar vienos naujos Urtės Šilgalytės dainos. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? O jūsų dėmesiu toliau laida prie pietų stalo. Šiandien kalbame su dainininke, mokytoja ir dar žmogumi, kuris dirbo ir televizijoje, ir filmavosi. Urtė Šilagalytė. Taigi, Urtė, filmas. Ką tik per turėlės metu ir pati vos prisiminiai, kad teko debutuoti ir filme. Taip, mano nauja patirtis, tai nuo vasaros filmavom filmą. Ir lietuviška komedija, kaip sakant, kuri pasirodė per kalėdas, nežinau, ar galiu sakyti pavadinimą, dėl to nesakau. Bet iš tikrųjų, tai mano buvo pats pirmas debiutas kine ir džiaugsmingas be galo debiutas, kadangi turėjau save išbandyti kitu amplua, kurio visada labai siekiau, norėjau ir va pastaikė tokią progą. Tiesiog aktorė? Tiesiog aktorė. Bet ką teko filme vaidinti, kokią rolę? Rolė buvo iš tikrųjų tokia, kad buvau savo amžiaus mergina grinai ir kad tiesiog turiu vyresnį draugą, kaip dabar čia, kai sako, kai kurie madinga, tai vat Ramūnas Rudokas buvo tas mano partneris filme. Iš tikrųjų buvo labai jokinga filmuotis, nes mes su Ramūnu esam be galo seniai pažįstami. Man Ramūnas toks, nežinau, jis man kaip tėviškai visada mane prižiūri per koncertus, jeigu kažkur būna. Ir mum ten kažkurioje scenoje, kai reikia pasibučiuoti, nu šakės, mes ten ją, nežinau, iš kelinto kartą filmavom, nes ir Ramūnas sako, nu hebra, sako, nu negaliu, aš sako, ką jūs čia? Nes, nu taip tikrai buvo peržengti, atrodo, tokia, vat, nežinau, užkulisiai. O pačiai peržengti tą kažką, tai... Aš iš tikrųjų sėmiausi tai kaip patirti savo, aš būtent stengiaus kuo labiau įsikūnyti tą personažą, įsigilinti tą mano Gabrielę vaidinamą filmę ir įsivaizduoti, kad aš esu ji ir nesukti žodžių galvos, buvau kita šukuosina negu visada vaikšta. Ar matei filmą, pati žiūrėjai, ja, kaip iš šono atrodo? Ir... Ja. Pati žiūrėjau iš tikrųjų į tą premjerą jau su be galo daug jaudulio. Bet džiaugiuosi iš tikrųjų, kad vat, tie žmonės, va, būtent, kurie imponuoja man, irgi tikrai taip teigiamai įvertino ir nuramino mane, nors aš, kaip visada, aš linkus esu prikipti prie visko, prie ko tik galiu, kai pasirodau, peržiūrėjau savo pasirodymus, tai lygiai taip pat čia filme, aš žiūrėjau ir, nu čia gal reikėjo kažką kitą, čia gal kitai, bet nu čia natūralu, kaip sakant. Aš kaip sakau, pirmas blinas. Bet vis tiek, tai nebuvo pirmas kartas... darbo prieš kameras. Juk yra ir vaizdo klipai filmuoti, ar ne? Tai irgi darbo su kamera. Ta pati patirtis televizijoje, vedant televizijos laidą. Mm-hmm. Taigi, na, nebuvo nauja, jau kamera nebeblaško. Nebuvo nauja, bet kamera neblaško tikrai, bet tas blaško, kad tu girdi savo tembrą kažkaip kitaip, kai dainuoji, jo, viskas vyksta kitaip. O kada tu vedi ar ne, kada tu, vat, būtent vaidini ir tu klausai. Kaip čia, oi, ne, čia netaip reikia, tugi natūraliai netaip sakyti, oi, pala, iš naujo. Ir toksai įsijungia kažkaip visą laiką. O vaizdo klipai, man įdomu, jeigu kalbėjom apie dainos kūrimą, apie žodžius, apie muziką, kas yra svarbiau, tai kuriant vaizdo klipą, kaip pasirinkti siužetą, tarkim, arba... Na, patį tą temą. Ta tema, man atrodo, klipas? Jo, visada irgi susisieja su daina ir su mano mintim iš tikrųjų, tai meilė žadėtum, aš ją tik taip ir mačiau, pilkai, visiškai paprastai ir kad ta drama apsižaistų su tuo paprastumu tiesiog tokio ir būtų lyg emociniai iš akių tie išgyvenimai vadinami.
O vat sekanti daina, ar ne, kur išgirsim Playful Love, tai jinai buvo vasara, buvo žaisminga, norėjosi man daug meilės žodžių ir toj spalvoj ir tas klipas ir buvo. Žaisminga meilė, Playful Love. Vėlgi, tai yra dar šiek tiek kitokios stilistikos daina. Uh-huh. Tai jau įsijungia ir elektroninė muzika ir taip toliau. Tai reiškia, kad Urtė Šilgalytė vis dar ieškojimuose, savo stiliaus ieškojimuose. Tie ieškojimai, man atrodo, niekada nesustoja. Iš tikrųjų, aš baigiau džiazą ir daugelis man sako vyresnių žmonių, nu bet tu tokia jauna, nu kaip tu džiazą, tu dar neišgyvenus tų dalykų. Aš kartais pamastau, ar iš tikrųjų, man atrodo, čia mūsų toks tikinimas, aha, tu turi būti stora, sena ir dainuok džiazą. Jo. Iš tikrųjų, viskas gaina kitaip šiais laikais. Mes tas technikas išmokstam, daug žinių įgaunam ar ne internetu, galim daug pasisemti, pasiskaityti, mokytojai visi aplinkui dainuoja, tu semiesi, klausaisi. Tai man atrodo, kad nereiktų taip mąstyti. Taip, bet džiazas. Kol kas džiazo tavo repertuare džiazo iš tikrųjų, yra... kaip sakant, yra tie privatus renginiai, kur dainuoja džiazą, bet džiazo sunkiau pateiksi visada televizijai, radijui, kadangi tai yra neformatas ir to neims. Čia jau mūsų tos taisyklės lietuviškos, kaip sakant, tai nuo to nepabėgsi. O džiazas yra ta be galo gera forma, kada tu atsipalaiduoji ir dudin improvizuoji žodžiu ir esi toj improvizacijų oazijai. Vis dėl to, na, kaip ir sakėjai, yra tam tikros taisyklės šou pasaulį. Na, yra formatai, ar ne? Uh-huh. Yra, na, klausytojas, kuriam, nu, vis tiek turi įtikt. Negali, jis, na, tiesiog neįsiūlis, jeigu nenorės tavęs klausyti. Tai kaip tau pačiai, kaip tu jautiesi iš tikrųjų? Ar prieštarauji tos taisyklėm? Ar vis dėl to pasiduodi jom? Nes iš tikrųjų išsilaikyt, turėt savo vardą, tarkim, ir būt, na, reikalinga klausytojams turi, na, būt, taip aš įsivaizduoju, ir turėčiau tiek Natalijos Bunkės verslumo, jo, šitų balsų, papyčių išvaizdos. Šitie dalykai reikalingi. Man atrodo, aš slenku tuo viduriu, kur, vat, šnekėjom ir per pertraukėlį, ar ne, mes, aš slenku tuo viduriu, aš nesireiškiu per daug ten seksualiom išvaizdom kažkokiam. Jo, būtų daug paprasčiau turbūt, ar ne? Jo, galbūt ir paprasčiau, gal kada nors sužinosiu, bet aš kaip sakau, aš visada einu tą savo būseną ir bendrauju vis tiek su žmonėm aplinku ir tie žmonės, kurie yra šalia, kurie ten klausosi, kviečia, jie mane mato vienaip, myli kitaip ir, žodžiu, kol kas aš einu taip. Sakei, kad, na, po gimtadienio, gimtadienis tiksliau toks tarsi atspirties taškas susiplanuoti metų darbus, metų planus, kokie jie 2015-ams? Jeigu filmą nusifilmuota, vaizdo klipai susukti, dainos, dvi gražios parašytos. Jo, tie 14 buvo labai sėkmingi, tai 2015 kol kas tik pradėti planuoti, bet galiu pažadėti, kad pavasario gale bus vienas toks projektas didelis pristatytas ir kuris bus tikriausiai, galiu drąsiai pasakyti, pirmas toks Lietuvoje žodžiu. Tai, klausykit, jau tiek pirmų buvo dabar įdomu. Tiek tų pirmų kartų, bet sakant, niekada nereikia sustoti, aš jie sakau su tais pirmais. Bet tai bus dainos. Tai bus dainos. Taip. Tai bus muzikinis projektas. Taip, muzikinis projektas bus ir kol kas dar nešnekėsiu viešai, kas bus tiesiog. Pavasarį, ne tiek ir daug. Jo. Beliko laukti. Tai šitas projektas ir tada? Ir tada kol kas toliau eisi sėkmingai su studija savo, su dainavimais ir nemėgstu garsiai kalbėti, kol nepadarau. Iš tikrųjų, tu tikiu to prietaru, kad neįsipildi. Gerai, aš linkiu sėkmės ir prieš nuskambat pirmiesiams dar vienos Urtės dainos akordams skubu atsisveikinti. Ačiū Urtė už laiką prie pietų stalo. Iki visiems. Priminsiu pietavų su dainininke Urtė Šilagilytė. Dabar jūsų dėmesio Urtės daina Playful Love. My way.
Čia žinių radijas. Likite su mumis.